LKL televizija pristato naują rubriką, kurioje krepšininkai atsakinės į klausimus apie savo šio sezono statistiką. Kuris iš jūsų šiame sezone atkovojo daugiau kamuolių gynyboje? Sakau aš. Aš jau gal savoju. Nes jisai tveria, aš kovoju. Džiugas atkovojo 86, Benas atkovojo 87. Opa. Net kai atitvėjo, nesusirengė. Kurio iš jūsų baudų pataikymo procentas šiame sezone yra aukštesnis? Nu, žinau, kad mano, bet nenorėčiau, kad tai atrodytų. Mano. Skaičiai žinot? Mano. Nu, pas mane 50 kelių bus. Na, biškį mažiau. Nu, Džiugo yra 54,3. Benu yra 43,1. Kuris iš jūsų šiame sezone padarė daugiau klaidų? Benu. Aš jau, aš jau. Įsivaizduojat kiek? Net nežinau, kiek gali būti. Kokį 20. Daugiau. Arba čia labai gali būti. Po kiek varžybų sužaidėm? 28. Okay. 30. Daugiau. Džiugas padarė 37, Benas padarė 54. Mažai. Palidėjai žvilgsnį. Nekomentuoju. Kai bandai pasakyšt kažkam, taip buvo. Kai, tai vat bandyt, yra vieną paduoti ir antrą. Kuris iš jūsų šiame sezone dvitaškius meto aukštesnių procentų? Aš manau, Benas. Aš jau čia. Džiugas meta 54,9%. Benas meta 57,4, tai netiek ir daug. Kuris iš jūsų šiame sezone išprovokavo daugiau pražangų? Nu, ant savęs šitą pasiimsiu. Nu, gal ir jie skaičiau Džiugą. Ko čia minimaliai skiriat? Nu, tai ką dabar tu pakeiti? Čia kaip tavo latodavo. Džiugas išprovokavo 64. Benas išprovokavo 63. Palengvėjo. Iš karto. Agresyvesnis. Kuris iš jūsų šiame sezone perėmė daugiau kamuolių? Nu irgi aš. Džiugas perėmė 15. Jo, Benas perėmė 14. 15. Ana, lygu. Dabar dėl kiekvieno kamulio, žinai. Kad jį galėtų vėl paklausti. Kuris iš jūsų šiame sezone rungtynės baigė su didesniu neigiamu naudingumo balų skaičiumi? Didžiausias minusiukas pas kamulio. Aš jau čia. Nu, sakysiu aš. Nu, šansai. Džiugas vieną kartą rungtynės baigė su minus 3. Benas su minus 4. Dar nėra blogai. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit paspausti subscribe. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit paspausti subscribe. Palik pirmą.